tai yra būtent pradžia, nuo ko viskas ir prasidėjo, labiau realizavimas save kaip į asmenybę. Mes esam Vilnius temperature, Vilnius temperatūra, projektas, blogas, video blogas. Ir kitus Vilnius temperature komandos narius, nes jis man buvo įdomus. Iš tikrųjų, tai viskas prasidėjo dar studijų metais, kai aš mokinausi savo grupiokais, kurie taip pat studijavo architektūrą, tačiau savo laisvų metų užsiminėjo muziką. Ir jie tai darė labai nuostabiai. Vilniaus temperatūra tai yra projektas, kuris prasidėjo prieš kelis metus, mano su Saulium sugalvotas, kadangi norėjom padėti Lietuvos muzikantams, padėti jiems pasidaryti klipus, išgarsėti, gal galima taip pasakyti. Nepasakyčiau, kad tai darbas, tai gal labiau laisvalaikis, kuris užima didžiąją mano laiko dalį. Ir labai džiaugiuosi šitą iniciatyvą, kad jis prasidėjo ir tęsis toliau ir tikiuosi tęsis. Nes iš tikrųjų yra smagu labai dirbti su komanda, kurią mes turim, su būrę ir tikiuosi bus didesnė ir su muzikantais, su kuriais tenka susidurti. Ir tiek žinomais Lietuvoj, tiek dar būsimais žinomais. Ir aišku, svečiais, kurie atvažiuoja į užsienį, taip kad daug ko išmoko ir daug ką duoda Vilniaus temperatūra. Ir tuo metu, būtent kai aš ėjau į mūsų akademijos koncertus, pamačiau, kokie yra iš tikrųjų geri mūsų, mano bendraamžiai, muzikantai. Ir kad jiems iš tikrųjų reikėjo nišos, kurioje jie galėtų realizuoti save labiau negu ir ant scenos. Tai yra grinai apie vizualinį pavidalą. Iš pradžių mes filmavome visas savo pažįstamas grupes, kurios mums būtent palikdavo tą susižavėjimo dalelę ir būtent mes su jais labai daug šnekėdamas apie jų problemas. Dabar va, šiuo metu būtent tai mes iš tikrųjų pačios grupės mūsų suranda ir net užsienio grupės bando patekti, bet mes iš tikrųjų labai esam, mes labai niekur neskubam, mes žiūrim tai kaip ir perspektyvą. Ir bandome nufilmuoti kuo daugiau, bet kartu ir kuo mažiau atlikėjų, kad išlaikyti taip kokybišką turinį. Be abejo, tikriausiai visi nori pasiekti kažkokį, padaryti kažkokį poveikį pasaulyje, palikti kažką po savęs. Tai be abejo, su projektu mes irgi stengiamės tą padaryti ir stengiamės daryti kuo daugiau ir kad tas rezultatas būtų kuo geresnis. Tačiau laikas, manau, parodys, kaip mums pasiseks. Manau, mums kol kas sekasi neblogai ir labai norim tą išlaikyti ir žiūrėsim, kas bus toliau. Sunku gal ir apibūdinti iš tikrųjų, bet didelę reikšmę turi ir didelę įtaką turi, nes esu didelis melomanas ir muzikos mylėtojas, tai manau visą gyvenimą ar tiesiog turėjau visą laiką didelį troškimą, kad kažkokiu būdu prisidėti prie neatrastų grupių, tai ką daro Vilnius temperatūra, ar apskritai prie muzikinio projekto, o dar tokio projekto kaip Vilnius temperature, tai yra, na tikrai nežinau, kaip ir visų troškimų nu, išsipildymas ar užpildymas, iš tikrųjų, nes į jį telpa viskas visomis prasmėmis. Labiausiai, kas patinka, kad tu gali liudyti akimirkas, per kurias grupės būtent įtikina savo muziką tave ir įkvepia.
Vilnius dėl to, kad tai yra mūsų namai, tai yra mūsų aplinka. Tai yra tai, kur mes kiekvieną dieną atrandame savo iš naujo, būtent kaip vilniečiai. Ir temperatūra dėl to, kad būtent dėl to laipsnio, dėl tos platumos, kurioje mes esame, mes turime Vilniuje visus 4 metų laikus. Įsivaizduokit, savo grožį atsiskleidžia ir vasarą, ir ruduo, ir žiema, ir pavasaris. Mes tai norėjom sujungti ir suteikti būtent kinematografišką foną Vilniui, būtent per temperatūrą, per orų ciklą. Vilnius Temperature tęsiasi jau 2 metus ir per tuos 2 metus pavyko suburti labai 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 daug žmonių aplinkų projektą. Projektas tapo pakankamai žinomas, bent jau tarp muzikantų, tarp tų žmonių, kurie eina į koncertus ir visi kiti. Ir dabar, pavyzdžiui, mes Facebook turime apie beveik 10 tūkstančių fanų ir galvoja, su tais 10 tūkstančių žmonių galim padaryti labai labai daug dalykų. Tai mes patys dar iki galo nesam nusprendę. Mes norim skleisti plačiau tęsti savo veiklos sritis, bet kol kas labai nesinori tos dabartinės akustinių video idėjos kažkaip subanalinti. Tai vat klausimas, kas kaip bus, mes patys dabar esam tokiame kažkam lūžio taške, kuris natūraliai turbūt įvyks. Mes nelabai žinom, kas tai bus, bet tam ir žavesys yra, nes niekada to planavimo labai nebuvo, bet visą laiką kažkaip susispręsdavo. Tai aš tai manau, kad susispręs ir dabar. Aš manau, kad gal dalinai mes ir sulaužėm tą tokį kartų skirtumą tarp senų atlikėjų ir jaunų atlikėjų, nes mūsų absoliučiai projektai yra įvairaus rango, įvairaus amžiaus atlikėjų ir būtent, kadangi mes esame nepriklausomi 20 metų, tai mes suteikėm jauniems žmonėms, būtent jaunai auditorijų visuomeniai, kad jie gali būti tokie pat geri kaip Skamp, Andrius Mamontovas ir gali būti mūsų projekte būtent realiai prisijungti prie šito judėjimo, taip pat kaip atlikėjai, visą verčiai. Aš matau tai kaip vieną iš gyvenimo įvykių, kurį aš norėčiau visą laiką prisiminti su šypsena. Turiu minį, kad tai yra kaip knyga, kurią atsiverti ir būtent joje pamatai, kiek galėjai liudyti būtent, kiek nuostabių akimirkų turėjai. Tai yra grinai kaip knyga, dizaino knyga.